Tai ką, labas visiems, sveikinamės iš CTV. Šiandien, daug, nelikai per transliaciją, svaryk. Gerą trečiadienio pavakarį ir sveiki susirinkę į CTB automobilį. Jį šiandien pristato tas pats, kas jį ir vairuoja, turbūt. Taip, pristatau aš ir kalbinu mažai kieno kalbintą ir kaltintą. Kaltintą tai pakankamai dažnai įvairiais dalykais. Bet tai kalbintą labai... Tai kaip be baudžiamosios atsakomybės. Kalbintą labai retai, kaip sakyt, trečias interviu gyvenime. Jo, trečias interviu gyvenime ir trečias šiandien. Tiksliau, turėjau tris intervius iki tol gyvenime ir šiandien jau trečias. Aš nežinau, kuo šį savaitę revoliucinga yra mano gyvenime. Ne, tai žiūrėjau, gal viskas tik gerin prasidės tavo gyvenime, žinai. Tai okei, šiaip pat tu, aš nežinau, turbūt esi daugiausiai projektų apskritai iš visų mano pažįstamų žmonių sudalyvavęs gyvenime. Daugiausiai darbo dienų savaitėj turiu. Kaip apskritai Ignas Grinevičius atsirado krepšiniui? Po Baliaus posesijinio 2014 metų nuvykau į Pasvalį. Davė mikrofoną nuo kameros komentuoti, todėl kad nelabai ten tuo metu veikė pultas ausinės. Ką nebuvo komentavai? Visą tai pažengę tiek, kiek dabar. Aš komentavau mačą komandų, kurių vienoj tuo metu dar kaip žaidėjas žaidė Giedrius Kurtinaitis. Tai galim įsivaizduoti, koks tai amžius maždaug buvo. Alytaus Dzūkija, Pasvalio Pieno Žvaigždės. Ir dar prieš tai Kėdainiuose buvau komentavęs keletą mačų vietos televizijai su rankiniu mikrofonu. Tai dariau. Ir buvo vienas atvejis, kai turėjo būti pratesimas, aš pratesimą komentavau, galvojau, kad komentuoju, bet pasirodo, kad po to, kai buvo Andriaus Aleksandrovo trajakas išlyginantis atsuktas, tiesiog jau įrašas nebesisuko. Tai tu 2.14 pradėjai komentuoti? Absoliučiai taip. Nu, jeigu Kėdainiuose, ten gal 12 buvo, gerai. 13. O kada Sport 1 atsirado? Tai 2.14? 2015 metais, jie ten kažko Facebook'e ieškojo, aš buvau biškį nusiuntęs CV. Ir sakė, kad gal įmanoma padirbti ir ten pozicijos keitėsi labai sparčiai. O tu sportvienė įkūrė NBA pasaulis? Tai buvo tokia laida, absoliučiai. Papasakok apie NBA pasaulį. Nu tai ką, NBA pasaulis buvo mažiausio televizinio biudžeto laida, kokią aš esu gaminęs koks per biudžetas savo gyvenimą. Buvo? Buvo vienu metu su montažu 60 eurų. Laida? Ne, 120, atsiprašau, nes... Arba 90, dabar neatsimenu, ar aš 30 gaudavau, bet žmogus, kur čia komercinės paslaptys dabar atskleidinėjo. Nu, bet darėm žodžiu, iš širdies ir idėjos, ir pašnekovai buvo pakankamai kuklios asmenybės, kad tiesiog nieko už tai neimtų. Bet buvo, ką žinau, labai... Tada buvo azartas turbūt. Blemba, labai smagu visą laiką viską pirmą kartą daryti. Ten ekspromptų gimė mintis kažkaip... Aš galiu papasakoti dar, kaip pirmą laidą filmavom. Aš kaip tik norėjau klausyti, kaip atrodė pirmas laidas. Ekspromptų gimė mintis, kad kažkaip reikėtų praturtinti. Ten NBA pasaulis buvo tokia laida ir iki tol, bet ten buvo tik tai išversti NBA siužetai rodomi. Ir jo. Tada mes sugalvojom, kad reikia kažkaip tai, nu, tą laidą praturtinti. Ir vat kažkaip buvo tas laikas, kai nerūpėjo nei ten, kiek gausiu už tą laidą, nei kažką, buvo šiaip labai didelis draivas, bet paimti ir padaryti kažkokią krepšinio pokalbių laidą. Tai kadangi Sport 1 televizija turėjo studiją sporto rūmose, kurie dar stovi kažkokiu stebuklingu būdu, aš nežinau, man būtų įdomu, va dabar kaip tik link ten važiuojam, gal pažiūrim, kaip dabar atrodo, nes tada... Mielai. Tada filmavom tą pirmą laidą, bremba gal buvo, nu, aš dabar nepasakysiu, bet buvo, man atrodo, koks vasario gal mėno, kad jo. Laukia ties nuliu. Ir mes aš kolaukė filmavom. Jo, mes nuėjom, aš dabar vat, išduosiu, kodėl aš sumelavau dėl laidos biudžeto, nes mes nuėjom į sporto rūmus ir pasirodė, kad ten nu, yra tiek vėsų iš tikrųjų 8 ryto toj studijoje, kad nelabai ten norisi visų pirma iki marškinių ir švarko nusirengt. Pirmas dalykas, taip tarp tų per tas pauzelę su paltukai stovėjom. Ir pabandėm biškį pašildyti. Tai pašildymas pirmos laidos, jeigu montažas, ten filmavimas įsakyta, kainavo daug mažiau, pašildymas 300 eurų, mano žiniom. Kad būtų įmanoma bent jau minimaliai būti. Tai blema, šiaip pigiai. Visa gamybė, 3 mes greitai, daugiau. Mes greitai sufilmavom, labai gerai žinojom, ką norim pasakyti žiūrovam. Ir pirmoji laidoj buvo labai tokia gera rubrika, kurioje Rytis Višniauskas dalyvavo. Jeigu tuo metu socialiniuose tinkluose buvo kažkaip populiaru užtagint draugą ir paklausti, ar tai ten buvo kažkas panašaus, kažkokia tokia rubrika. Bet per... Ar imtum ten, ar kaip, bet ten Gregas Popovičius dalyvavo, ten įvairūs reiškiniai žmonės, nebuvo visiškai jokio skirtumo. O bet per NBA pasaulį praėjo nemažai žinomų veidų dabartinių sporto pasaulyje. Rytis tik tai tokiu būdu ir tapo žinomi.
Mes su Ryčiu Vyšniausku, aišku, dalyvavom tam pačiam komentatorių konkurse, tai gal čia dar buvo vienas padėjęs faktorius. O tu Sportvienė ne tik tą laidą, bet ir komentavai, jo? Aš ten viską dariau, aš buvau programų direktorius Sportvienė, kai man kiek buvo 20 metų. Kiek uždirbdavo programų direktorius Sportvienė? Išties pakankamai, man tuo metu net buvo per daug pinigų, aš tiesą sakant. Vienu metu buvau pasiekęs stadiją, kai įsigijau dvi vienodos kedų poros, tai jau aiškiai rodo, kad tu turi per daug šaibų gyvenime. Okay. Turi kažkokį prisiminimą iš Sport 1 dar televizijos, nu, didžiausia nesąmonė, kuri yra buvus komentuojant, nežinau, pats kažką durno pasakė, gal jeigu dviese komentavot, porininkas kažką pasakė. Nu tai yra buvę, jo, yra tekę su gerbimu Aurelijum Bezekavičium komentuoti NBA kalėdinės rungtynės. Kalėdinės, tai jisai pranešė, kad įvyko kažkas stebuklingo eteryje, buvo labai jokinga, net sunku. Be konteksto paaiškinti, bet man atrodo, galima archyvose rasti tą pasakymą. Tada, nu okei, nu smagu, šiaip ten buvo labai, nu tokia toks, vat labiausiai iš širdies, kiek esu dirbęs savo gyvenime, nes būdavo, reikėdavo generatorių ten pastatyti ant šalygatvio į trečią aukštą per langą pajungti, nes kartais, kadangi ten B klasės pastatas yra ten ar energetinės ar kažkokios, tai elektra ten gali dingti, o ten yra televizija, nu, ir leidžiama, kad ten elektra dingtų. Fantastika. Tai va, tai yra generatoriai buvo jungti, panašus dalykai, tai tokių kuriozų būdavo, bet fantastinis šiaip laikas buvo. Bet galim sakyti, kad Sport 1 tave išugdė taip, kad tau nelabai kas baisu transliacijose dabar. Ai, man ir tada kažkaip nelabai buvo baisu, aš nelabai suprasdavau kolegų, kurie ten labai jaudinasi, kažkoks ten, nu, nežinau, nu, toks labai rimtas priėmimas dalykų, kurių galutiniam rezultate žiūrovas nepastebi ir kurių tu negali pakeisti. Tai šitą aš nuostatą turėjau visada gyvenime, kad kažkaip, nu, čia reikia priimti kaip teigiamą patirtį ir aš sakyčiau, teigiama patirtis buvo tikrai. Tai ar buvo kada nors jaudulio prieš vedant laidą, nebūtinai krepšinio? Nu, turbūt, kad gal kokį pirmą kartą ten ir būna, aš nepasakyčiau, kad čia jaudulys, čia toksai labiau adrenalino pojūtis, kuris tave pažadina, nes jaudulys, tai, nu, laikyčiau, ne, kai tu galvoji, kad kažkas gali nepasisekti, kai tu numatai galimą blogą scenarijų. Jo. Aš pas mane neveikia to galimo blogo scenarijaus programa, tai mane labiau taip mobilizuoja ir išbūdina, toks gal tokia čia streso rūšis. Okay. Tai Sportvienė turėjai fantastiškiausią laiką turbūt gyvenime. O... Aš kiekvienoj vietoj pasiimu, fantastiškiausia, kas įmanoma. Kaip... Bet čia buvo pradžia. Tu kaip selas. Čia buvo pradžia. Nu, aš žinau, kolegom pultai buvo degę, bet čia ne Sportvienė, tai ne, man dar Sportvienė lik niekas nedegė. Aš tik tai visą laiką nuo kondicionieriaus arba ten biškį peršaldavau komentatoriaus kabinoje, paskui supratau, kodėl aš balsą netinku. Bet šiaip, nu, aš pats įsijungdavau, tai žinai. O... Kaip atsidūrėjai Lietuvos krepšinio lygoj? Tai 2014 po sesinė. Tada jau buvai pakviestas. Tada taip buvau pakviestas, tėvas vežė iki Panevėžio tik tai, bet paskui ir iki Pasvalio nuvežė. Okay, bet pradėjai irgi kaip komentatorius? Absoliučiai taip. Supratau, tau buvo įdomu iš arti tuo metu tas visas krepšinio užkulisis? Užkulisis ar pats krepšinis? Užkulisis. Ne, nu pats krepšinis, mes visi matom tą vaizdą, jis ten daugiau ar mažiau, aišku, rungtynių baigtis yra kitas, bet nu, jis dažniausiai yra toks pat, išeina komandos, sužaidžia 4 kėlinius ir išeina. Įdomiau yra tie užkulisiai, žinai, tau buvo... Tada atrodė, tiksliau ne tai, kad atrodė, tada buvo labai mažai medžiagos apie krepšinių užkulisus tais laikais, dabar mes labai daug turinio galim prieiti. Tai tada atrodė kaip kažkoks didžiulis ekskliuzyvas, jeigu tu gauni galimybę juos pamatyti. Bet taip atsitiko, kad 2-3 metai ir tuos užkulisius pamačiau, tai labai fainas dalykas, galiu pasakyti. Esi, man atrodo, ir nemažai interviu padaręs, kai kurdavo į siužetus. Tik iš manęs niekas neįmėjo, bet... Yra žmogus iš krepšinio pasaulio, gali būti legionieris, gali būti treneris, nesvarbu. Yra žmogus, su kuriuo niekaip nepavyko bendros kalbos rasti. Nu, ta prasme, tu jį kalbini, bet visiškai nesueina galai. Aš žinau atveju, kai ne iš savo karjeros, kai vienas žaidėjas X sulaukęs klausimo apie žaidėjus Y ir Z,
tiesiog atsistojo ir išėjo iš intervo, tas buvo visiškai neseniai, prieš kokių porą metų. Gerai, bet tavo atveju. Aš visiškai neraščiau kalbos. Nu, tiesiog, kosmosas buvo žmogus. Ai, tai ką žinau, aš tai turėjau tokių atvejų ten LKL Media dienos, kai sunkiai jo sekėsi atsakinėti žaidėjim. Bet ne tai, kad, nu, ne tai, kad jie ten jie stengiasi ir galų gale kažkas tai gavosi, kažkas tai pavyko. Taip. Paskui, nu ką, su Šaru kažkokios problemos ar nuskambėjusio intervo nebuvau turėjęs. Tik tai aš visą laiką jau po didelių pergalių sulinkęs ranką paduot po intervo. Tai yra buvę nuotraukų su Šaru, kuris nemato, žinai, kad, kad yra bandoma kažkaip įsiteikti nugalėti. Paliko stovėti. Ne, bet tai, ką čia, ne bėda. Aš atsimenu, buvo 2016 gal metais istorija, bet čia ne tiek susiję su kalbos neradimu. Okay. Tuo metu, kad praktikos tokios nebuvo, kad visi žino, kada, kad iš karto ateit laikų intervą ir taip toliau po rungtynių. Tai aš dalyvavau tokiam mače Vilniaus tuometinis Lietuvos rytas Pasvalio pieno žvaigždės Pasvalyje. Aš kažkaip vis į Pasvalį mane atveda tą karjerą. Tai buvo atvejas, kai pralaimėjo Pasvalį rytas. Jo. Tada Tomas Pačėsas treniravo rytą. Jau gerai. Po to vyko rūbinės griovimo darbai Pasvalyje. Nu ir po to mes nesusitikom interviu po to mačo. Bet po to mes labai, labai maloniai kažkaip su Tomu Pačėsu bendravom visą laiką. Tiesiog, nu, tą kart nei tokios praktikos nebuvo, nei nuotaikos turbūt duot po rungtynių interviu. Tai ten vyko toksai, ten LKL skambina, aš ten skambinu kažkaip, paskui va taip galų gale ir tas neįvyko. Tai toks galbūt man neįvykęs intervės, nes visi kiti, nu man jie kažkaip, ai, aš esu dar sumaišęs vieną kartą šitam sezone Tomui Gaidamavičiui klausime, ar jis laimėjo ar pralaimėjo paskutinės dvi rungtynės prie Šiaulius. Bet tai koksgi skirtas? Žmogus suprato, kad smegenys tiesiog išsijungė man ir visiškai lengvai man šitą dalyką atleido. Okay, čia aš dar intervę suturėjęs atvejį, va, jeigu jau apie tokius kalbant, aš prezidento inauguracijos vedžiau laidą, jau čia Lietuvos ryto televizijoje, atėjo pašnekovė. Jo. Ir aš buvau, ar aš ten to lapo neturėjau, ar aš jį buvau kažkur nukyšęs, aš niekaip nerandu, kas in tokį ir kodėl iš vis pašnekovė per prezidento inauguraciją. Nes neįsivaizduoju, ką jinai daro ir kokia yra jo specializacijos sritis. Tai teko pradėti interviu nuo klausimo maždaug iš jūsų, va, srities žiūrint, ką jūs galvojate apie šitą inauguraciją, nes nežinojau nei vardo tuo metu, paskui ten išsiaiškinau, nei ką žmogus daro. Tai esu patekęs į tokią situaciją, kai sėdi šalia tavęs pašnekovas ir nežinai, kas jis ir ko jo galima paklausti. Yra buvęs toks atvejis. Daug kolegų galėtų paliūdyti, kad galėtum valandų valandas apie bet ką eterį išnekėti, jeigu reikia laiko užtemti. Nėra jokių yra, problemų, yra mes dabar tą ir darom. Yra buvęs eteris, kur kokį, nežinau, kurią, sakykime, LKL transliaciją, kaip studijos vedėjas įvardintum, prasčiausia. Visų laikų prasčiausia. Prasčiausia? Jo. Tai buvo blemba atvejis Prienuose kažkada, kai reikėjo, rungtynės baigėsi gal 30 taškų skirtumų. Mhm. Ir reikėjo apie 35 minutės po rungtynių šnekėti. O kas svečiavo studijai tuo metu? Vienas tu buvai? Rūtenis Paulauskas. Ir po tų rungtynių, tiksliau, vykstant studijai, Karolis Tiškevičius man metė iššūkį. Sako, jeigu tu visiškai atsitiktinai, kadangi ten jau verbalinė dėrėja tiesiog lėjasi nevaldomai, sako, jeigu tu visiškai atsitiktinai paminėsi žodžius Rolandas Paksas, tai aš tau duosiu 100 eurų, tai jis man liko skolingas 100 eurų, dėl to, kad aš atsisveikinau sakydamas ir kaip mėgdavo sakyti, kadaise Lietuvos prezidentas Rolandas Paksas pirmadieniais, gero jums savaitgalio. Ne, čia yra rimtas. Ok, šiaip per rinkiminę kampaniją tas buvo, tai nesusiekė vyriausių rinkimų komisija. Šitą žinau. Aš tai atsimenu atvejį, kai vienas krepšinio sirgalius aiškindamas kažką tai Vaidui Čeponiui, kaip jisai turi daryti, buvo apkabinęs viena ranka Vaidą, kita ranka mane, toj rankoj buvo laus bokalas ir pylė alų išlėto ant manęs. Nebuvo man tiesiog adresuota kritika, bet aš buvau labiausiai nukentėjęs toj situacijai, nes tiesiog reikia valyti švarką paskui. Tai yra buvęs vat toks dalykas. Gerai, iš akių vyčia realybės šou metu, kas yra buvę. Jo, va šitas projektėlis yra toks ir
Kaip ten, ten buvo Lietuvos fanų komanda, kur jo. Žmonės galėdavo spręsti ten rinkti startinius penketus. Galėjo, jo. Ir mes rodydavom jų užkulisius. Okay. Taip, aš ir pradėjau su tais užkulisiais okay. dirbti. O buvo, buvo kažkoks ten fanų sprendimas, kur nuleidęs galvą ateini pa žaidėjus, nes aš manau, kad patiems žaidėjams nebuvo labai faina ten tas. Nu, iš pradžių gal nebuvo faina, bet ten lengvai treneris po to susitvarkydavo, nu kas ten išeidavo, tas starto penketą tas išeidavo, bet tas nuolatinis lindimas į visur, jisai aišku, kad fainas nebuvo. Tai kažkaip ieškodavo ir ribos ties to. Aišku, rūbiniai būdavo įkalta kamera, kuri nuolat filmuoja, ten kartais įsigudrindavo žaidėjai ką nors užmesti ir taip toliau, bet garsas vis tiek likdavo, žinai. Garsas vis tiek likdavo. Turėjom, aš atsimenu, tokį nerealų legionierių, jisai žmogus dar po šiai dienai dedasi video kaip su auksiniais laikrodžiais ir Range Roverio važinėjai. Nežinau, ką žmogus gyvenime veikia. Bet buvo toksai Sheltonas Jacksonas, tai po šiai dienai aš matau Instagram'e postinant jo highlightus, kur aš sakau, komentuodamas, kad jis Sheltonas Jacksonas, nes jį labai taško, kad taip ne Shelton Jackson, bet Sheltonas Jacksonas. Tai jisai, jo, jis po šiai dienai ten palaiko komandą viską ir vieną kartą buvo pridavęs komandą po vieno vakarėlio, nes jis turbūt nemanė, kad kažkas yra blogo. Instagram'e 5 ryto takso ieškant, pasipaustint. Jei, taksai, man! Tokį buvo šovės iš užkulis, net realybės šau net nereikėjo produsuot. Trečią kartą gyvenime interviu davęs ir puikiai pasirodęs Ignas Grinevičius atsisveikina, iš tai bijau pats atsisveikinti kaip iš studijos. Likite įsijungę BTV, turėčiau pasakyti. Likite įsijungę LKL TV, gali pasakyti. Galiu. Ačiū, kad žiūrėjote. Šiandien tiek. Likite įsijungę LKL TV.